Jei nežinot, kam vyrui plaukai, nesuprantat, kam vyrui nagai, tai tikriausiai galvoti jums trukdo kanopos, o smegenis spaudžia ragai. Taigi, mėlyje, atsargus, derlius, niekada nebuvau vegetaru, nu, artimiausiuose planuose irgi nėra jau numatyta. Bet va, žiemai, kaip sakant, pasiruošta. Burokėliai, morkiukai, kopūsčiukai, obolių. Bet kom geriau obuliai? Bado atveju, jeigu toks bus, nu, nelinkiu jums, bet vis tiek. Iškiai jūs ir pavalgot, o kartu ir atsigeriat obolių sulčių. Ir organizmas turi, nu, sąlyginai vandens kažkokias atsargas, jeigu jau visai taip pat reikėtų iš balos gert. O jūs visą tai, miestiečiai, perkat? Ar skaičiavot, kiek jums kainuoja?